All right, it's Sazgar Reactions. Today we have Silvester Belt, Luktelk. So, without further ado, let's take a look, let's take a listen, and let's react to it. Ir kai sutems, ir vėl iš naujo rytoj, rytoj, rytoj Pažadu mylėt tave rytoj Labai, labai, labai Surasi tu mane naktį labai Ar aš vis dar gyvas? Ar tebe pažįsti? Kaip visada, aš vėl iš naujo rytoj, rytoj, rytoj Pažadu mylėt tave rytoj Visi Ar aš vis dar gyvas? Ar tebe pažįsti mane? Saulė nepakyla Pasakyk, kad liksi šalia Luktelk, luktelk Yeah, it looks like the crowd is involved, man. The crowd is hype. Yeah, that was fire.